Mėly Lietuvos žmonės, mėly europiečiai. Norisi pasveikinti šiandieną su gražia, šviesia Europos diena. Atrodo, tai tik tais pažymėjimas kalendorija, bet iš tikrųjų šią dieną pilna apimtimi švenčiame ištisus metus. Lietuva jau tai švenčia 19 metų. Prieš 20 metų Lietuvos žmonės apsisprendė, kad nori būti šios sąjungos, šios bendruomenės dalimi. Šios bendruomenės, kuri buvo sutverta tam, kad Europos žemynė būtų taika. Labai ilgą laiką tą taiką pavyko išlaikyti. Tačiau karas Ukrainoje rodo, kaip arti bedugnės krašto galime atsidurti kiekvienas. Tačiau šiandienos mūsų visų bendras susitelkimas reikalingas Ukrainai, jos kovoje už laisvę, nugalint imperinius Rusijos kėslus ir ketinimus. Aišku, kad iššūkių turime įvairių, aišku, kad norėtumėm turbūt ir greitesnių sprendimų priėmimų Europos Sąjungoje, ryštingesnių veiksmų, tačiau tiek pandemija, tiek karas Ukrainoje parodė, kad mokam veikti susitelkusiais, susitelkę ir iš vien. Todėl ateinančiam laikui buvime Europos Sąjungoje ir supratime, kad kiekvienas iš mūsų ir esame Europos Sąjungos dalis, dalelė, kad nėra ten kažkur Briuselyje, čia kažkur Lietuvoje, kad kiekvienas pilietis kuria Europos Sąjungos ateitį, norisi palinkėti, kad žiūrėtumėm į ateitį su pagarba vieni kitiems, su pagarba skirtumams, bet kartu veiktumėm ir pagal bendras sutartas taisyklės. Nes tik demokratinėmis taisyklėmis ir sutarimu grįsta pasaulio tvarka gali būti geras dalykas mums ir ateities kartoms. Nepamirškime Ukrainos, ginkime tai, kas yra svarbiausia, ir švęskime Europą drauge.